Sveiki, draugai žvejai. Šiandien sveikinuosi nuo upės ir atvykau į trečią skirvytės betonkę. Ir pradėjau su skanavimu, kuris džiugina iš karto gleivėto, reiškia žuvis yra. Bet dar neatsirinkau, kur žvejuosiu, bet greičiausiai netolimas atstumas, didelis užšėrimas ir bandysim šiandien sazanus. Tai va, oras geras, uodai kanda, kaip be jų, tai smagiau sėdėt. Žmonių labai daug aplinkui, iš vienos, iš kitos pusės su donkėm sėdi, tai, kaip sakant, veiksmas vyksta, bet kol kas nemačiau, kad kažkas kažką trauktų. Šiaip girdėjos ten toliau, kad pagavo sazanų ir ką dar čia jums papasakot. Parodysim, kaip susimaišyti jauką. Daug stambių detalių. Sazanas mėgsta pavalgyti, kad jį išlaikyti taške. O kaip matysim, kaip bus, nežinau. Oras geras, paukščių kiek daug. Tai žodžiu, kol skanojos dugną, ieškaus vietos, kol daisim iki jaukų maišymo, galit pasižvalgyti, pasižiūrėti aplinką. Ką, susimaišom jaukus. Naudosiu, kaip visada, Mivardi produktus. Kadangi upėje žvejojam srovė, kad būtų lipnu. Feeder upė panaudosim. Maišausi daug. Čia 2 kg. Dar 2 kg panaudosim Scopex vanilą su stambesniam dalim. Kad būtų kas dalelį daugiau. Toliau, ką padarysiu, tai sumaišysim jauką šitą tarpusavį ir dar šėrimą darysiu tikrai gausų. Šitą sumaišęs jį padalinsiu 2 dalis. Turiu dar vieną induką, kadangi atvažiavom su šeima, vėl su palapinėm, su šašlykais, ta prasme su visais. Nu, žodžiu, pusę namų išsivežėm, pilna mašina perkrauta buvo. Tai, kad taupyti vietos, pasiėmiau tik vieną kibirą. Tai naudosiu šitą, atskirsiu pusę jauko. Vieną dalį iš karto sumesiu. O paskui kitą jauką naudosiu švarų. Nes į kurį šėrimui jauką, tai įdėsiu žirnių. Daug kukurūzo dėsiu. Paskui čia yra grūdų, 5 grūdų mišinys. Paskui dar turiu likučio Method Feeder pelečių, krilas, cherry fish protein, dar šitų papilsiu, žodžiu, bus daug stambios frakcijos įvairios. Ir dar pabandysiu boosterį, slyvą, truputį pasaldint, nežinau, kaip suveiks, pabandysim. Tai va, susidrėkinu sausą jauką, atsiskiriu. Tada į vieną pridedu stambių frakcijų ir šersiu tada. Tai gerai, pasimatysim vėliau. Kaip paršam, užtaisėm jovalą. Tai va, kai sakiau, kad šersim, tai šersim. Dabar visą tai sumesiu į vandenį, į vieną tašką, 25 metrus pasidariau. Kad būtų patogu mėtyti.
jeigu žuvis yra, jinai tikrai ateis ir maitinsis taškė ir tai žodžiu suvarau šitą visą. Čia visko dvi bankės kukurūzų yra, paskui taip sėklų tų mišinys grūdų, gal pasuriu dziku, dar dziku truputį dadėsiu, pabūtų gyvo maisto. Tai va, šeryklą parodysiu, va tokia baisulinė šeryklą, jinai be svorio, aišku, žinai, truputį mesiu kairiau, kad bekrentant vis tiek jie neš į šoną, kad va tokį šleifą aš paskleistų. Matysim, esu pernai su jie šėręs, pernai sazaną buvau pasikinkęs, bet dėja neištraukiau, tai turbūt šiemet pavyks ištraukti bent vieną, būtų gerai 2 ir 5, žodžiu, gerai, mažiau kalbų, darbuojamės, tai va, susišeriu, o paskui su, ai, dar turiu šėrimui atskirą meškerą pasidaręs, su jie grinai šėrimui, da šėrimui bus, aš žvejuosiu su kita. Tai va, sušyriau beveik visą bliūdą. Ir dabar pasikeičiau meškerę. Meškerę susirišau, pagrindinis valas yra mono. Ir susirišau paprastą laininą, tą linein sistemėlę, su kasyte, kad atmestų pavadėlį. Viskas. Feeder gumos nedėjau, nes mono valas ir taip yra. Kaip sakant, elastingas. Tai va, ir dabar, kadangi pagrindinis valas 25, o aš pavadėlio valą turiu storiausia 18, bet, kaip sakant, buvo pasiūlyta nenusiploninti, tai turiu Mivardi Feeder Carpa 0,20 milimetrų valą, tai iš jo padarysim pavadėlį. Taip, kabliukai, šiandien bandysiu vėl Kaizu feederį ir Extreme feeder. Tai žodžiu, šituos du ryšimės, gal pradžiai Extreme'ą, jis truputį yra storesnės vielos, jeigu ką, kad neatlenktų. Taip, susirišu ir mesim pirmą metimą. Truputį taškas čia, kaip sakant, šleifas aprims, viskas suguls ant žemės. Kol susirišiu, kol užsimėsiu, gal ateis sazanai. Turėsim gal pirmą kibimą iš antro, trečio metimo, o gal ir iš pirmo. Gal karšis susigunys. Žodžiu, ateisim. Jau daug darbo padariau. Tai va, susirišu ir darom metimą.
Ant naktinės lieko, ne? Jo, paprašė naktinės. Tai žvejoju jau panašiai valandą. Kol kas tik tais pirma žuvis mažas pugžliukas. Nes bandžiau ant slieko, tai slieka iš karto atakavo į tas mažas parazitas. O toliau turėjau kibimą neblogą ant kukurūzo, bet nepakirtau. Toliau dabargi nesiniai turėjau prisilietimą, bet dabar turi kis persimest, nes gali būt, kad nuėdė ir nudaužė. Aplankė kaimynas, kaip matėt, pagavo karšį, paskui iš pažįstamų pasiėmė žypso vadinamo. Sakė, bandys ant ešerių. Tai va. Labai karšta sėdėt. Visur pavėsis, o pas mane, ne? Tai va. Bandom toliau, žiūrėsim, kas čia gausi. Traukia jau filas kibus. Yra. Yra? Jo. Neskubėk, neskubėk. Kukurūza. Tos plakis užsiemi. Taigi. Aš teisus. Nu, čia turim gerą. Koks karšis. Koks karšis. Visą patelį. Yes, sa. Nu ką, miški reikia mivardį. Atlaikė tokį monstrą. Karšis. Dėkoks. 2,5 kokie. Nu ką, toks gražuolis. Uždėjau slieką. Su kukurūzu ir iš karto. Karšis.
Lakis. Tai ką, sėdime tarp puodų spiečiuje. Išsipurškiau, žinau, dviejų rūšių purškalais. Tai bent nekanda. Su kibimu tai irgi ne kažką. Visa krantinė tyli. Tai šiandien ką pavyko, vieną karšį turiu ir keli plakiai. Esmė tame, kad jeigu pasismulkinčiau kabliuką, dėčiau dziką kokį, tai plakius siaučiu čia lupčiau vienas po kitą. Bet noriu stambesnės žuvies, tai ankablys didelis, kukurūzai keli arba keli sliekai. O, kas čia plaukia, šiukšlės? Nu, tai taip gražu, kad šiukšlės plaukia įdomu. O, jėva, jė. Tai va. Išlaukinėjau ilgai, tai pradėjo temti, matysim, kiek čia mes sėdėsim tamsoj. Gal dar paskui pakalbėsiu prieš miegoti einant. Ir jeigu bus žuvies, dar parodysim, o jeigu ne, tada bandysim kažką ryte dar. Nes čia buvo kalbos, kad ryte tipo pagavo sazanų, bet kaip čia būna, kad pagaut pagauna, bet nieks nematė. Labas rytas.
rytas niekom neišskirtinis. Pradėjau žvejoti tam pačiam atstume, kur vakar šėriaus, tai plakis, kuoja ir, žinau, kažką pasikirtau, palaikiau ir nuėjo su kabliu. Tas pats uodų puolimas. Žodžiu, ne kažką. Galvojau, ryte nebus uodų, bet didžiausi spiečiai puola. Vėl apsipriškiau. Tai bent nekando. Daug iš ryklą paduodu kukurūzų. Ir ant kablio pagrinde kukurūzą, nes visgi tikslas yra sazaną pagaut. Ten buvo atėjęs vienas žvejys, tai irgi nieko gero, niekas neturi sazano. Arba jis vangus dabar, arba tiesiog išėjęs kažkur. Neaišku. Tai jau bandau, žiūrėsim. Šiandien diena netokia šilta, manau, bus. Apsiniaukusi. Bet gal kažką pavyks pagauti. Tiesa, kai nuėjo su kabliu, tai kai partraukiau, buvo valas gleivėtas. Tai arba didelis karšis buvo. Kas dabar žino. Va, nuėjo. Bandom toliau. Nekyla. Kažkas geras yra. Kažkas yra geras.
tam. Turim sazaną. Eina savo. Jis eina, kur jisai nori. Nedidelis, bet... Prašau, nenutrūk. Nu, nepavargai da. Pavar. Jau, savo. Ei, tu šik. Pataikiu. Jamba! Nu kas čia dabar yra? Ja, tu blamba! Nu kas čia dabar? Jes, polinės, jup tave reikis! Nu, tu čia mane nukankinai. Eina savo. Eina švilpti. Koks jis storas. Nu ką, turim sazaniuką, tikrai geras priešininkas, daug emocijų davė. Vau, viską nufilmavom, patys matėt, jau kaip paskirtau, jau jaučiau, kad čia jau bus kažkas. Tik kas svarbiausia, gerai, kad nebėgo ir nereikėjo klipsą numušti. Tai nebekankinu, padariau fotosesiją, iš karto paleidžiu. Gražuolį. Nu, kadangi įsigijau matą, tai matu ir reikia naudotis. Kaip tikri karpininkai. Gražiai. Opa. Nu, ne į tą pusę. Nu ką? Ką galiu pasakyti? Smagu, daug emocijų, gražių nuotraukų,
Gerai, dar bando, metam daug ant kukurūzų užkibo, ant dviejų kukurūzų. Kablys buvo Kaizu Feeder, plonos vielos ir, kaip matėt, puikiausiai atlaikė. Tie kabliukai tikrai mane stebina. Meškerėmi vardį. Irgi vaikai tai dirbo, valas mono, irgi mi vardė, pavadėlis, irgi viską, ką rodžiau, vat, visas komplektukas puikiausiai atlaikė. Taigi, dedam toliau, metam, žiūrim, kas čia, gal dar pūs. Neskubėk, palaikyk. Ir biškį pakelk. Čia jau plakis. Davidai, ten. Tai žuolė įėja. Žuolė parzidinti. Mačiau. Plaks radiacinis. Nu čia. Nu čia visas plakis. Padėsiu štriau. Kiš, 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 kiš. O, nekelk, niekada nekelk. O taip reikia parsitengti. Daug penkis. Nedidukas, bet karšiukas. Nedidelis. Arba zatiepa. Nes nelien. Užlemba. Užsakai jau. Nu čia dabar nežinau, kaip bus. Žinai, kas būtų gerai? Buvo.